Mes esame Energy Cells, energijos kaupimo sistemos Vilniaus parke. Baterijų parkas yra 200 MW talpos, tai atitinkamai po 50 kiekvienam mieste Alytuje, Šiauliuje, Utenoje ir Vilniuje. Ši sistema yra didžiausia Europoje, pirmoji ir vienintelė Baltijos šalyse. Šio projekto pagrindinis tikslas yra užtikrinti elektros energijos sistemos patikimumą ir saugumą. Parkas gali atkurti elektros energijos perdavimą per vieną sekundę ir nepertraukiamai veikti apie vieną valandą. Tai iš esmės tai yra pirma grandis, kuri turi veikti momentiškai, be netgi žmogaus prisilietimų ir užtikrinti viso tinklo stabilumą. Dabar išnaudojama šitas įrenginys pagrindė Lietuvos saugumo užtikrinti, ateityje jo funkcijos tikrai plėsis ir bus panaudojama žymiai plačiau. Šis projektas parodo, kad Lietuva gali įgyvendinti tokio tipo projektus ir atveria kelią naujiems energetikos projektams. Tai yra Lietuvai labai svarbus ir strateginės reikšmės projektas, todėl džiaugiamės galėję prisidėti prie šio projekto įgyvendinimo bei administravimo ir džiaugiamės sukaupta patirtimi. Tai iš tikrųjų yra ir iššūkis, ir galimybė išmokti, integruoti naujas technologijas, parodyti, kad Lietuva kaip šalis tikrai geba padaryti savo tinklą saugų, pavyzdinį ir labai iš tikrųjų matoma Europai.